kas labiausiai evoliucionavo elektrinių paspirtukų ir elektrinių dviračių rinkoje, tai yra baterija. Ir šiandieną turiu vieną moderniausių ir gražiausių elektrinių dviračių City Venture. Gamintojas sako, kad gali nuvažiuoti 8 km, pažiūrėsime, nes šiandieną važiuosime į Lenkiją. Bandysime ekstrimą, ar galima nuvažiuoti į kitą, netgi šalį. O jeigu galim nuvažiuoti, tai ir galim grįžti su elektrinė baterija. Einam. Lipdukai irgi patys nenusilipdys. Net lipdukų nenulipdžiau. Full capų mada, kai būdavo lipdukai tokie irgi ant kepurių, tai čia panašiai. Panoriu palkyti seną madą, kad jisai iš gamyklos, kad jisai nuliovas. Seiriai. Kodėl Hebra pirka paspirtukus, aš nesuprantu. O dėl to, kad jie labai lengvai lenda į bagažinę. Lengva juos transportuoti. Nesąmonė. Sugriaunu mitą, nes ir dviratis lengvai eina. Lengvai išeina. That's what she said. Kompaktiškas, maži ratai, aliuminis rėmas, lengvas. Niekada nesu turėjęs tokio lengvo dviratuko. Na, kas nematė, čia yra pirma dalis, kurioje sudedu šį elektrinį dviratį. Pažiūrėkite, ar ten buvo sunku, ar lengva. O šiaip tai aš iš vis buvau pagalvojęs gal važiuoti kitos Lenkijos, suvaidinsiu, kad aš ten pavargęs. O čia atvažiavau vis tiek arčiau Lenkijos. Na ir rimtai pasirinkau šį atstumą ne šiaip savo. Gamintojas pats rašo, kad šitas dviratis nuvažiuoja 80 km. Tai nuvažiavus ir grįžus ir išeina apie 80 km. Čia jau toks tikras gamyklinis testas bus, kurį labai abejoriai veiksime. Ir iš vis nežinau, ar mes šiandien grįšim. Nes ar šiandien tokią karštą dieną pataikiau, nu. Na nebūtų gestioris. Aplodismentai. Oh. Ilgai palaikome šitą mygtuką, tada įsijungia. Belen kaip saulė šviečia, spėgina, bet vis tik matosi gan ryškiai. Šitos rodiklės keičia režimą, tai yra pirmas režimas, tai jungia elektrą, kad išjungtume elektrą. Nežinau, ko jūs šie hebra privartojat. Ir yra 5 režimai. Eco, Normal, Turo, Power ir Boost. Tai Boost'o tikrai nevažiuosim, neprasidės kelionė, jau viskas užsibaigs. Karočia, baisiai kepina. Ne ta neko, jisai kažkaip iš vietos labai traukia. Nežinau, jaučiuosi komfortiškai ant pirmo režimo. Aš garim tai, išjungsiu elektrą. O dzūkai, kas žino, tai va tenai visi važiuoja prie dusios, maudyti, žinot, plus 30. Realiai visi tenai važiuoja, iš karto pravažiavo. O aš durnelis varysiu asfalto uostyt tenai. Po, kuria man juosta važiuot? Automobilių transporto priemonių kryptimi. Okay. Kas 10 km aš vis paupdeitinsiu, papasakosiu, ką jaučiu. Pliusai, minusai. Lygus kelias. Aš niekada gyvenime nesu tiek su dviračiu nužėmis. Iš visų dėjus per visą gyvenimą, man atrodo. Pirma stotelė, tai bus iki Lazdijų. Tai yra kitas didesnis miestelis, kuris yra netoli jau Lenkijos. Blėtas sėdynė, nu. Nu, vaikalna irgi nėra jokio vargo. Nežinau, ar aš jau čia pasportavęs. Laikau trečią režimą, manau, jis maloniausia važiuoja ir mažiausia vargina. Su pasižiūrėkime, pasidžiaukime šiuo elektrinio dviračio vaizdeliu. Tai yra man asmeniškai negražiausia spalva, bet tai vis tiek yra graži, vien tik dėl to, nes atrodo kaip paprastas dviratis nekaltas. Viskas jame užsipto, pati baterija. Na yra čia, pigių elektrinių dviračių kompanijos jos tiesiog padeda išorinę bateriją, kas iš karto duoda tokį klasikinių elektrinių tokių dviratukų vaizdą. O čia visa baterija yra viduje, taip sukomponuota gražiai, viskas, kad net neatrodo jisai elektrinis. Viskas čia eina per emociją, čia yra kaip Apple. Tai ne tik visas rėmas atrodo moderniai, bet ir pažiūrėkite į šį ekraniuką. Šis ekraniukas yra įmontuotas į patį elektrinį dviratį ir tikrai atrodo prabangiai. Minimalistiškai labai gražiai sukomponuotas dizainas. Tai va tas didžiulis pliusas iš karto, kad tai yra gražiausias minimalistinio dizaino elektrinis dviratis. Vienintelis dizaino minusas, kad nu jeigu įmontavote ekraniuką, ne, kas jau tikrai įdėta labai daug pastangų, nu galėjote įdėti ir žibintuvėlę. Vokiškas žibintuvėlis, kur aišku jis gerai veikia, bet estetiškai jisai man nepatinka. Čia galėjo kažkur įmontuoti ar kažką. O kai viskas viduje, tai šis gamintojas yra IP66 atsparus vandeniui. Per lietų važiuosit, nieko neatsitiks, nesakau, viskas sukomponuota giliai įgrūstai vidų, kad nieko nieks nepraeitų. Būk matomas, policija, viską. Aš tas puikusis pavyzdys būčiau. Lemenėlė, kepurė. Dar didesnis pavyzdys būtų tiesiog vaikščiot ir va taip apsirengus. Tai iš karto sėdimoji. Čia yra modernioji aukštos klasės sėdmens traškitoje. Ką turiu menyje? Grinai miesto toks dviratis. Sportinis dviratis. Tai vat ir nuvažiau jau 12 km ir jaučiu, kad biškiai subinė skauda. Ką žinau, kvepuoju, važiuoju. Tai gal judama, ne?
Ir dar kas mane gazino, tai kad nėra jokio bėgio, bet realiai tą 11 km įveikėme per pusę valandos, kas su paprastu dviračiu tikrai tik neįveikti, tai visgi tas elektra tikrai prisideda, tos meilės duoda ir greičio duoda. Average greitis buvo 23 km per valandą ir max km per valandą buvo 40. Na, dabar nusikeliame į ateitį, nes testuosime top speedą. Nu, top speedą, hebra, labai trampo per kiaušų šitas kelias. Su kuprenė neišeina ištestuoti, na tai užsidedam greičio akinius ir varom. Ir dabar aš neturiu jokios kuprinės, tai bus realus top speedas, su pilnai pakrauta baterija. Aš manau, pasieksim iki kem kažkur. Čia atsiminkit, kad nuokalnė tui. Nu va, 40 jo. Kaip ir sakiau, o, kem 5, kebra. Bet čia jau aš daviau biškį paroko. Įjungimo knopkę galima patikrinti, koks buvo top speedas. Max, kem 6,4 buvo. Valgau maisą, kad paskui Lenkijoje šokoladinį batonelį tiltų. Karočio, suvalgiau sumuštinį. Iš karto lengviau minasi. Where are you going? With the bike. Yeah, I only got my backpack with me. I need everything. A little bit of a kitchen, a little bit of a bathroom. Where did you start? In Budapest. Wow, that's a long journey. Is it compulsory to wear a helmet here in... No. I don't like it really because... Yeah, because you don't look cool. I know. I'm just very slow. Enjoy your life. And what's your plan for today? I just go to the Poland and buy a beer. Tai va, Tvaringio parką. Čia dzūkai, kai žinot, vyksta visokie koncertai. Va taip žinau iš tą miestą, iš to. O ką, šiaip parduotuvių čia nelabai matosi, nu tai labai aišku, kodėl, kai nes bedrenka ten 20 km. Ramus miestas, ką galiu pasakyti. Taigi mes jau nužėjome 20 km ir aš galiu atskleisti vieną tikrai labai didžiulį pliusą. Galima sakyti, kad tai tikriausias elektrinis dviratis. Na, aš gyvenime nesu niekada matęs dirželio, kad dėtų į elektrinius dviračius ir šiaip į paprastus dviračius. Tokie dirželiai neskaidžia visiškai jokio garso. Plius nereikia jokios priežiūros, jokių tepaliukų. Tai yra išvis tyliausias elektrinis dviratis, kurį aš esu apžiūrėjęs. Ir dar paprašau, kad visiškai nerudėtai. Paliktumėte lietaus, žinokit, kad galvos tikrai neskaudės. Ir nors esu tas fake sportininkas, aš visiškai jokio prakaito neišlėjau per tuos 20 km, nors ir laukė yra beveik plius 30. Net važiuojant ant vidutinio režimo su kuprine, neišlėjau jokio prakaito ir jokio kuopelio. Dieve, pasakiau, kaip toj tikroji reklamai. Na, dabar kebrytė. Važiuojam link Lenkijos sienos. Jau netoli realiai 10 kilų liko. Tai vat, kebrytė, jau netoli Lenkijos siena, bet baisiai užmotyvavo tas žmogus, kur buvau sutikęs iš Budapešto. Aš nežinau, ar aš šiandien grįšiu namo, aš labai noriu dabar visą Lenkiją pravažiuoti. Tas bičas iki Suomijos varo, tas dviratys prastesnis nei mano, tai reikia biški išvadas gal padaryti. Kaip aš galiu būti homofobas? Įdomu, gavusim per dundę ar ne? Vapšiai, nieko nėra, žiūrėkit. Ir štai kebrytė Lenkija. Keista, jokios apsaugos nėra. Kaip dažnai būna, pagaliau biškį subiniai palsėti. Minkštas keliukas. Nu, ir kamerą galim pasidėti. Tai va, atvykom į Lenkiją, supratot, ne, geri keliai. Buvo Lenkų mentai, bet šiaip nebuvo mentų, o šiaip dažnai būna, bet jie nestabdo. Nusišypso, nes dažniausiai žino, ko mes čia atvažiuom į tą Lenkiją. Realiai atvažiuom vieno laus, kiam kilometrų atvažiuom dėl vieno laus. Duot, ant kiek turėtų būti pigu, kad aš tiek kilometrų nuvažiuočiau. Važiuom į Seinus, nes ten yra arčiausias miestas, į kurį dažniausiai nuvažiuoju. Nu ką, jaučiuosi kaip Lenkas realiai. Nes nelabai pamatysi Lietuvį važinėjant į Lenkiją su dviračiu. Tik norėjau pasakyti, kad esame prie žiedo. Ir kur yra Seinų užrašas, ten alus. Karštis mušo, bet debesys tenai yra toks negražus debesys. Tai gal pabėgs tas debesys. Šiaip jaučiuosi kaip namie. Ką žinau, ta Lenkija, tai čia kai Lietuva man. Merei, surinksime 500 laikų, pravažiuosiu pro visą Lenkiją. Bet kol dar esame Lenkijoje, noriu šiek tiek pakalbėti apie kokybę. Kodėl mes perkame už tokią kainą dviratį, ne? Ne šiaip sau dėl to, kad dizainas, kad gražus, kad ir modernus, kad ir labai gražus, bet ne tik už tą mes mokame pinigus. Taigi mes turime ekto hidraulinius diskinius stabdžius, kurie gan sklandžiai stabdo. Na gerai, čia neįsigazuoju, nesąmonė. Įsigazuojam iki kokie, nežinau, 20 km per valandą. Nu, beveik įsigazavom. Ir stabdžiau, net neužspaudžiau pilnai, bet atstumas stabdymo jaukingas. Dėl stabdžių tėvelį nesijaunikit. Taip pat turime Gate CDN Carbon Drive diržą. Taip, tai jis yra pagamintas iš anglies pluošto. O kaip žinote, ši medžiaga yra brangi. Na, yra lengva ir na, yra kokybiška. Na, pačiam vairavimui įtakos kaip ir neturi. Na, bet visgi galima suprasti, kad medžiagos tikrai geros. Na, ir pats tas galinis 250 W varikliukas. Na, galima sakyti, kad tai yra viskas viename. Tai yra ne tik variklis, bet ir jutiklis ir valdiklis.
nes kafe 3 viskas viename. Toliausia tema matmenys, ane? Nu, tai su greičiu viskas gerai, bet jei norėsite daug važiuoti, aš visą laiką važiuoju ant vidutinio režimo, kas ir manau pavyks nuvažiuoti tą 80 km. Bet jei atsiprašant krušit šitą dviratį, tai jisai iškruš jūs. Nu, tai nuvažiuosite labai nedaug. Norisi biškį užmušti Europos Sąjungą, bet jinai gal neužmuš mūsų. Na, gyventi Amerikoje labai pasikėnė, nes jinai parduodosi 350 vatų. Nu, Lietuvėliai ir visoje kitoje Europoje 205 vatų. Noriu prisipažinti, nes jaučiu, kad 205 vatų. Man atrodo, čia kažką jie parašė taip, bet iš tikrųjų yra kitaip. Kuo aš esu važiavęs su 205 vatų, tai ten tikrai blogai. Pagal pojūtį, tai man čia kokie 500 vatų mažiausia. Sukimo momentas iš vietos yra labai geras. Pilnai pakrauta baterija, pajungiu penktą režimą. Ir aš minimaliai važiuoju, aš realiai nevažiuoju beveik, mano kojos tiesiog savaime atrodo juda. Supratot, kad greitai lekiam, nes nu šuo nepasigavo, tai... Jo, viskas. Na ir paskutinė linijka motociklistai. Ūgis. Nes per patį video tikrai galite suprasti, kad nu neįmanoma suprasto ūgio, kai jūs realybėje mane pamatot, jau šokė būnat, kad aš aukštas, nors per video atrodo mažas, nelabai spartau. Ūgis geriausiai yra nuo 170 cm iki 190, tai aš jau link to 109 ir galiu pasakyti, kad jis man tip top. Prisiminkit lengvas dviratis bažnyčia, kuri atrodo kaip Lietuvoj. Kaimas visur ieškau, visko nieko nerandu. Seinai, sveiki, sveiki, važiuojam į mėgstamiausią vietą Lietuvių. Legendinė vieta. O, jaučiuosi kaip durniausias turistas. Lietuvos bendruomenė čia kažkur nėra, nesuprantu. Bet bedrionkoje visi lietuviai, tai kam ten ta bendruomenė? Pirmas užsakymas. Šokoladukai, va, hebra siesta. 15 centų euro, centų pintinu. Realiai ir daugiau viskas, nežinau, ar kas tilps. 5 centų kainuoja, jo. Lenkai net geria kafeino alus. Nu, tai tiesiog parašykite energetinį, nes dabar norisi pabandyti, nu. Prieš kelionę namo grinai. Pasirinkite mokėjimo tipą. Kaip šį maisto nepasiėmiau, tų jogurtukų vėl prisipirkau. Viskas kebra. 5 km su dviračiu tvarėm alaus, kad auktų YouTube'as kaip šito alaus procentai. Ai, čia 0 procentų. Už tą įdomų kontentą. Visai nieko. Dabar planai su šitų žvėriukų važiuoti namo, tai bandysiu neusivėlį, nes abai į vakarą nesinori grįžti namo. Ir tada, kai grįšim, padarysime išvadas išvadėlės. A, ir dar dvi baterijos liko mažiau nei pusė, va apšykanas. Pabaigėm jau Lenkiją, bet ir pabaigėm šitą dviratį. Rodo, kad viena padala yra, bet būna kitos firmos padaro, kad ten taip patrukčioja, žinot, ten biškiai padeda. Paskutinė padala, užno, kad visiškai tau reikia mintą, prasme, jau net koja skauda. Tikiuosi grįšim šiandien. Pagal Rantastic Caps esame, sakau, netoli sienos. Tai realiai 5-8 kilai nuvažiuoti, tai čia dar tik viena trečioji. I'm still standing. Yeah, yeah, yeah. Na, chebrytė, suma sumarum. Finale mes nužėjome 87 km. Iš tikrųjų 90, nes vėliau jungiu už tą apsą. Jeigu grubiai paėmus, tai 5 km jisai nuvažiavo, o visus tuos kitus likusius reikėjo man minti. Man ten galva sukosi jau. Vandens nusipirkau, bedrionkoje prisipirkau visokių šokoladukų. Nereikėjo važiuoti į kitą šalį, nes tikrai jisai nėra tam skirtas. Jisai yra sportinis, miesto visiškas, elegantiškas, modernus, akį traukiantis elektrinis dviratis. Ir trauka gera, norit įsiskirt, pavyzdžiui, arba Vilniuje, ne, ten tipo, visi su tais elektriniais išorinėm baterijom. Plus tos grandinės nėra, ne, dirželis uždėtas, nu, kas irgi to vaizdo minimalistiškumo įdeda. Jisai kainuoja, bet už kokybę visada susimokam. Na ir dabar jums spręst, ar imtumėte tokį dviratį? Nariai surinksime 500 saikų, pravažiuosiu pro visą Lenkiją. Tai čia buvo toks apšilimas, ramiai savo atsisveikinu. O jeigu užlaikinsit, tai eina šikt. Bet gerai, kitas iššūkis. Nes esu žmogus su iššūkiais.